Ei, ten portelė visa. Nu, tai kažkur tenai, žinau, kad gaudo šitą. Bandysiu šokti šitą. Easy. Važiuojame į Rėkyvą, pažiūrėt, kaip takai suremontuoti, ok? Susitiko suremontuoti? Tai, kur praeitas... Žinai. Taigi, aišku, pernai išgirs buvo jums, vėl spartyti.
kur važiuoja, yra svydė, parmaklins nevažiuok. Matai, suskyk parašyta. Bet frozinti neparašyti. Dabar mašinų žiūrėm, iš čia net neįsiu. Kauks dabar žiūrėm, važiuok ir čia. Čia privažiuojam pirm, nesimaišat mašinom. Dėkui, fotika juda. Padaryk fotikį su kamerą. Fotikį, dėga dabar. Filmą darom, su telefonu reikia. Dabar. Okay.
važiuojam, mašinas toks, važiuojam, sakau mašinas. Ei, baikit, jis pasitiks. Reikis laikosi, ką? Trys. Sirdėlės dar dvi, ne?